Dar vieną į Slenderio epizodą, taigi filmuoju čia, nes man žaidimas užstrigo, kai aš išėjau iš namo. Taigi, ką aš padariau, tai tiesiog... The fuck? Tai tiesiog išėjau iš namo ir atėjau šitą vietą. Kur toliau tęsim kažką. Kasgi čia per popieriai? Oksaido parkas. Oksaido parkas, taigi, tai taip, taip. Ha, ieškam slenderio. Kur man šita vieta matyta? Man atrodo, panaši vieta buvo per beta. Per beta žaidimo versiją ir... Ką aš turiu padaryti? Įsiaiškinau, kad čia rodo tos, ką reikia padaryti. Search for clues to Kate's disappearance. Reikia surasti užuominą. Dėl ko keitė dingo, nors ir taip aišku. Jie paėmė slenderis. Net neįsivaizduoju, kur eiti iš tikrųjų. O, štai matau tualeto būdelį, gal ten visą laiką keitė sėdėjo užkitėjusiais viduriais. Keitė. Bent šviesos yra. Nieko gero čia jas nėra. Keitė. Tu. O, ne. Ne. Rimtai. Grįžtam prie seno šūdo, surink 8 lapelius. O, šūdas nemėgsta išrinkti lapų. Slendi, laimėjai loteriją, čiulpėjai saldainį, laimėjai bibį, ateik atsiimt prizo. Palaš moteris, nieko gero, reikia bėgti. O kas čia? Ai, čia šita vieta panaši bent jau buvo beta versijai. Oksaido parkas, informacijos centras. Slendi, man reikia informacijos. Ar didelė žuvis ežere? Vanduo netrodo gražus. Va, ne irgi ne. Tavęs čia nėra. Slendi. Jop, tvoj mat, slenderi. Kur tu di... Cargo Expressas. Viršun? Nihuja, ten nieko nėra. Ble, ką aš išniku. Gerai, kur mano lapai? Tolete? Štai iš kur tu jos trauki. Ach, tu nedorelė. Nusivyliau tavim slenderį. Gal dar ne pats pieši? Slenderį. Gal man be slenderį reikia surinktus lapus? Tu čia? Nerandu nei vienu lapu, turbūt čia nėra lapu. Informacijos centre neradau lapu. Slenderį. Jis su manim niekada nekalba. Čia aš jau buvau. Išlaužiai duris. Ach tu, chuliganė. Aš pratėn atėjau, einam činai. Čia nieko nėra. Aš čia jau buvau. Gal čia laikai savo popierius. Iškrypėlį. Gerai, einam iš čia. Op, op. Ei, greičiau bėgi. Ai, taip. Jau praeitį kartą pasibėjau. Turbūt išlindo iš McDonald'o pagaliau. Gerai, varm čia. Pažiūrėsim, ką turim. Kažkas ten šviečia. Kas ten šviečia, to įsiaiškinsim. Šviečiantis daiktas. A, pašaltinu. Gerai. Nėra laiko žiūrėti, kas man parašė. Išbėgu prie blizgančio daikto. Blizgantis daiktas. Tiksliau šviečiantis. Ir tai yra mašina. Slenderio mašina. Kažkas vaikšto. Taip, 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 taip. Tai nieko nėra. O, šūdas, kažką ten mačiau. Arba man pasirodė. Gerai, einam toliau. Gerai, tikėtų susirast kokį kelią. Kur, pro kur, kuriuo galėčiau sekt. Man reikia susirast kelią ir išbėgti atgal tiksliau. Čia kažkas panašaus į kelią. A, šūdas. Kas ten? Nieko.
išlendė. Čia 5 minutės ir tik radau vieną lapą. Dažniausiai, o. Medžioklės bokštelis. Įdomu, į viršų galima užlipti. Baig man nesekti. Ei, dar vienas. Na, į viršų negalima užlipti. Nes slendris nemoka laipėti. Šūdas. Aš jį jaučiu. Ne, nejaučiu. Ten lapas. Net neišgazdinai. Aš tik nustebau, kad tu mane matai. Gerai, čia turi būti lapas, nes jau dviejose... Ne, vienoje vietoje nebuvo. Ne, dviejose vietose nebuvo. Tai čia privalo būti. Nebent čia yra daugiau objektų, ant kurių klyjuojami lapai. Aš nemanau. Ne, nežinau, kiek čia iš visų yra tu. Rimtai? Rimtai? Ups. Gerai. Aš jo net nemačiau, man ekranas. Ble. Rimtai, nerasiu lapo čia. Kas ten? Čia lapas. Yes. 3 iš 8. Beveik pusė darbo ir girdžiu, kaip kažkas vėl už manęs. Laipioja. Aš jo net nemačiau. Bet ekranas sumirgėjo. Mirgučiai. Te. Pala, aš iš ten atėjau. Ar ten jisai? Agentas Kem 7. Nors jisai tiksliau agentas 6-9. O, kanoja. Čia turėtų būti lapai. Ne medžio. Kur jisai buvo, aš jo net nemačiau. Kaip jisai galėjo matyti, jeigu aš jo nemačiau. The fuck? Man kanojas nebuvo lapų. Kažkas čia ne taip. Kažkas čia siaubingai ne taip. Aš ten net negaliu nueiti. Ir ten stovi slenderis ir kito išėjimo nėra. Zajabys. Į vandenį negaliu. Negrieb manęs, ponas. Agentė 6-9. Aš apeisiu. Viso gero. Praėjau kažkaip. Jisai turbūt už manęs vis dar eina, aš pabėgsiu. Jo kojas ilgas, bet vis tiek manęs nepasivėja. O, dar vienas. Dar vienas lapelis ant vandens bokšto. Gerai. Tas ketvertas panašesnis į 8. Bent jau man taip atrodo. Ei, kažkokia lenta. Parko mapas turbūt. Ei, galėčiau aš pasižiūrėti, kur kas yra, bet... O, ten tu? O, nežiūrėk. The fuck? Kur aš atbėgau? Prie namo? Aš prie namo? O, ai, čia ne namas. O, aš galvau, kad čia pala. Aš šito vietoj nebuvau. O, tu šūdas, 2 uždaros vietos čia yra. Tai bus negerai. Nes aš esu pririnkęs lapelių. Jisai mane čia išreipins. Taip. Kurgi lapelis. Slenderį tik neišlysk. Nes tu mane čia lengvai pagausi. Pipytų. Juodas. Ne! Baik. O aš čia buvau. Ne, praeitą kartą. Baig drebėt. Oksaidų parkus. Ech, informacijos jo. Aš čia buvau arba nebuvau arba. Kad bu... Ech, aš tiesiog įėjau iš kitos pusės. Aš...
šūdas. Gerai, taigi aš praeitą kartą ėjau į kažką, į tą pusę jau. Dabar einu iki kito šviečiančio. Vaikštų ratais. Beviltiškas aš. Beviltiškas. O, radau tą kelią, eisiu tą keliu. Ramiai naktis, miške rami. Žiogas kažkur laksto čia. Kas čia? Nejaugi ten lapas. Kaip aš pirmą jo neradau? 6 iš 8. 6 iš 8. Gerai. Mes tai padarysim. Neveltui nesilankiai McDonald'e. Aš iš čia jau užrinkau lapelį, tai kad gali. Galiu čia net neit. Oplia, kai tu ten atsiradoji? Ei, tu nesukčiauk. Tu nesukčiauk, gaidį. Suspydu į priekį. Ot sukčius. Gerai. Nežinau, ką darau, bet bėgu turbūt. Gerai. Kurgi dar galėtų būti lapeliai? Tu šūdas ir kaip aš prie jo grįžtų? Rimtai, aš vėl ten pat. Ne, jūs pisat man protą. Eik tu savo, šūdė tu prakeiktas, aš per tave vis nueinu į tą pusę. Kas? Mėšlas. Slenderi, tu esi mėšlas. Taip, stovi būtų žmonės, taip. Nebūtų agentas 69, visada mane seka. Jeigu iš baimės tiek nedėtum į kelnes, gal taip lengvai tavęs ir nerastų. O kažką naujo liktais matau. Ne, tai tiesiog tas pats tualetas. Kurį pirmai mačiau. Taip. Ant kurio nebuvo lapelio. Wow. Tualetą išpilsi. Viską. Tiesi ant manęs. Bo. Tai ne tai. Negerai. Kur aš bėgu? Kas čia darosi? Baik tu mane. Suikio greičių privartau. Ai, kaip tu judini kamerą mano. Ui. Baigiai? Gerai. O tu šūden baik. Kažkas vėl švenčia. Bibi tu. Turbūt ten lapas yra, kad jisai taip tą vietą saugo. Gerai, nebėgsiu. Ramiai nueisiu, bet turbūt prieki manęs atsiras ir man bus pizdėts. Šlipsim į viršų, lip, kas jau už tavęs gibli. Šūdas čia turbūt ta pati slenderio mašina. Slendermobilis. Yes. Jisai tenai buvo, aš jį mačiau. Gal jau gana? Rimtai. Nejudintos kameros prakeiktos. Taip, gerai, dabar einam į šitą pusę. Ir aš jaučiu, kad mes einam. Aš čia jau buvau. Kadangi aš čia buvau, noriu grįžti atgal į čia, nes kažką dar praleidžiu. Ir iki to raudono įmanoma. O, šūdas! Gerai, neišgazdinė, beveik. Kurva tu, kaitys. Nebūtum toks ilgas, duočiau dantis, bet ir tu neturi. Štai kas vaikai būna, kai nesivalo dantų, tau pat. Šūdas. Prašau, būk ten. Įstrigau tarp 2 medžių. Vis dėlto lankėsi McDonald'e.
čia lapelį prašau, bli. Paskutinė mano viltis. Įjūdink kameros. Neliesk. Galiu aš į kito raudono nueit, ar ne? Tai turbūt, kad nelabai, ne? Taip. Užtvert. Kur tu esi, šūda? Nagi, nagi, kaip? Čia aš nieko nematau. Vėl čia? Vėl čia? Baig judint kamerą po velniais. Įsivaizduoju, kad aš esu name. Lysk į namą ir sėdėk. Aš tai grįšiu. Taip. Lapas. Vienintelis liko ir turbūt aš jo nerasiu. Su mane išprievartaus ir paliks mište. Šitam. Gerai, bandom keliauti į šitą pusę, nors aš jau čia buvau porą kartų. Šį kartą seksiu tą kelią. Turbūt nueisiu iki tos vietos, kur daug kartų buvau. Taip. Aišku, vandens bokštas. Aš čia buvau. Vieną kartą. Gerai. Gal jeigu pabėgiuosiu, dažniau visi manęs taip greitai nesuras, bet turbūt jau visi mato. Aš net nežinau, kaip į kurią pusę mano jo nusisukt. Nes aš tai jo nematau. Tau lengva mane pamatyti, kai aš su žibintuvėliu. Bet man nesunku tave, bet net ir vana šinu. Ko? Švengiu, galiu grįžti atgal į šūdęs, čia nėra jokio tako. Ir vėl tu. Kur man eit? Kurva. O? Kasgi ten? Medis. Dar vienas medis. Ten jau buvo medis. Atbėgau šūdos. Atsitrinkiu medį. Nu, turiu dvirpą. Ach, tu varpo. Blet, rimtai atbėgau jau prie šito tulko, gal 10 kartą. Įlysk į blet ir sėdė. Kokią aš vietą praleidžiu? Kokią supistą aš vietą vis praleidžiu? Kurgi? Kurgi ta sušikta vienintelė vieta likusi, kur man reikia paimti tą sušiktą? O, kas čia? Čia jau buvau. Tikrai negrįšiu. O, į dešinę ir prie... Ktu? Išsigimėlį. Gerai. Kas ten? Kas ten? Naklas. Šitą bokštą buvau. O! Seniau buvai geresnis. Šučius. Baik atsiradinti net prieš mane. Tai sukčiavimas. Gerai, gal ateisiu kažkur, kur nebuvau. Ach, tu mėšlas. Baig tu mane persikėt. Dar vieną. Bibitų. Kaip aš neperinu šitą gaidžią? Kur dar randiesi, kad čia man dreba vis dar vaizdas? Viršų pažiūrėsiu. Ne, nepadeda. Ble. Apėjau substratą ir vėl. Kur aš praleidau tą lapą, tai nežinau. Name tam nebuvo niekur. Bandau kirsti mišką. Ir suras tokią vietą, kur dar nebuvau. Čia buvau 5 kartus gal.
esu čia. Ne, aš namą tikrai neįsiu, nes aš ten būsiu įkalintas. Kaip kokie su šita kalė. Kas ten šviečia, tas pats šūdinas daiktas, prie kurio jau tikrai buvau. Ten buvo mašina ar kas. Ir kažkur. Kurva tu kaitį. Negerai, negerai, negerai. Aš kažkokį kalną lipu. O, šūdas ir vėl tvūra. Kurgi prakeikta vieta, kurios aš nerandu. Gal galima pabėgti iš čia? Pavargo, tai turbūt kalėjai, kad jau nebebėga. Aku. Sukčius. Čiteris. Reportą dėsiu iš tam gaidžiui. 21 minutę. Turbūt per kokias 15 surinkau viską ir dabar tik tai lakstau be ryšio čia. Gerai, kažkas ten švie. Aš ten jau buvau. Ten tas slender mobilis ten šviečia. Ach, tu mėšlė. Iki to raudono tikrai negalima nueiti. Ne, nes jis ant kalno. Pala, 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 pala. Aš čia... Čia buvau. Jis vėl už manęs. Čia net nėra su šiktų lapų. Jis vaikšto prie lapus kažkur. Kodėl mano baterija neišsenka? Aš visą palą, aš praeitą kartą nubėgau tiesiai, reikia pasukti čia. Nu, paskutinė mano viltis, jeigu ne, tai šūdas. Šūdas. Čia tai šūdas. O čia tai šūdas. Aš iš čia lapą paėmiau. Aš jį net nematau. Užsipisimas čia su šitu. The fuck? Nu, jį garsai. Rodos, man teks pristabdyti šiek tiek. Ir paieškot. Nes kitaip nemanau, kad čia greit dar rasiu gaidytų. O, tu ten, aš galvau, ten šviečia. Ar ten kažkas ir šviečia. Bandau eiti iki to šviečiančio daikto, jeigu ten jau buvau, turbūt buvau. 50% turbūt. Daugiau. Taip, ten ta mašina ant kalno. Kažkaip pabėgu. Nuo kameros virpesių. Matau vieną šviečiantį daiktą. Man atrodo, kad jisai tenai. Na, dar kartą prieisiu prie šitą automobilio, bet turbūt šūdė tu prakeiktas. Priečia būti siaubo žodinis. Dėl jie su šitų lapų ieškojimą turėjo įdėti šitą žaidimą. Gerai, manau, aš čia pristabdysiu filmavimą. Taigi, surinkau visus lapus, bet o... O, pagaliau surinkau tas su šitų lapų. Ir kas dedasi? Aš nieko nedarau. Ei, galiu apsisukti. Yes! Pagaliau! Įvykdžiau šitą sušiktą lygį.